Gauna geras didelės apsukas, be didelių ilgų kalbų. Esam unikalioje vietoje prie unikalaus kūrinio. Tai graži dovana, Klaipėdos džiazo festivalio dovana miestui, ne tik festivalis, bet ir turintis išliekamąją vertę freską. Tai visiškai naujas netikėtas sprendimas, visiškai naujas netikėtas meninis festivalio projektas, jeigu taip galime pasakyti, kuris išliks, tikiuosi, labai ilgam. Reta situacija, ko gero, kad matos freską ir bent trejata gyvų jos dalyvių. Dažniausiai atsiranda po kažkiek tai laiko. Tačiau aš net nebejoju, kad dar bus galimybė prie šitos freskos atvesti bent daugelį joje esančių, nes čia iš tikrųjų užfiksuoti vieni ryškiausių festivalio akcentų per visą istoriją. Nekalbu apie save. I cannot tell you what an honor and a privilege it is to be in the presence of such incredible musicians, jazz greats, Joe Sample, Candy Dopper, my brother Eric. So excited to have gotten to meet him, of course the mayor, and what an honor it is for me to be a part of it, and I can only say thank you so much. Well, I hope after this that every city I play in from now on decides to do a giant paint portrait of me on a wall in the middle of the city. Now this is indeed, like Sheila said, a great honor. It shows the the dedication to this jazz festival, and it's such a privilege and an honor to be part of the lineage, and also shows the perseverance by His Honor the Mayor for continuing to keep this jazz music and legacy alive for this festival. I know that today we're going to kick off the festival with a very exciting show, and hope that the music continues to perpetuate and grow, and be reminded by this beautiful fresco behind us. Tai pati idėja iš tikrųjų gimė, festivalis lankėsi Dynios mieste, mes susipažindinam su gatvės kultūra Europos šalių, ir vat, tada kažkaip tai sugalvojame, kad jubilėjinio festivalio proga norėtųsi kažką tai padovanoti Klaipėdos miestui tokio įsimintino nuo festivalio. Tai sugalvojame, kad būtų įdomu įamžinti garsiausius atlikėjus, kurie buvo apsilankę per 20 metų festivalyje, ir po truputį pradėjom dėlioti idėją praėjusių metų dar pabaigoje, ir apsitarę su keletą Klaipėdos menininkų, kurie būtent užsiema sienų tapybą, sudėliojame eskizą bendrom pastangom ir turim rezultatą šiandieną, kuriuo tikrai džiaugiamės visi, aš manau.